Šeštadienį per pietus į naujienų portalą LRytas LT kreipėsi sutrikę skaitytojai, pamatė, kaip Vilniuje vidury dienos nupjaunamas 100-metis ąžuolas. Žmonės piktinosi, kad nupjautas metis ne šiaip sausuolis, o ąžuolas, kurio šakose buvo paukščių lizdai. LRytas LT skaitytojai piktinosi, kad Vilniaus miesto savivaldybei nerūpi medžiai. Primename, kad valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos atstovė Rasa Kekštienė yra sakiusi, kad griovimų darbų atlikimo terminas priklausys nuo to, kaip sklandžiai vyks viešųjų pirkimų procedūros.